tikrųjų prieš kelias dienas tokios geros nuotaikos, šiandien visai priešingos. Kas pasikeitė per tas kelias dienas? Žinau, būna vis tiek ta pergalė buvo tikrai emociškai stipri ir džiaugsmingai Eurolygoje, bet sakau, tai sakau, galbūt tai ir paveikė nemažą dalį komandos, bet sakau, turim mokėti susitvarkyti su tokiais ir sakau, pamiršti tuos dalykus, nes sakau, sezonas eina greitai, varžybos ir tokios varžybos, kaip čia dabar buvo Kaune, nebuvom pasiruošę taip, kaip manau, privalėjom pasiruošę. Buvo pasiruošę psichologiškai būtent? Galėčiau pasakyti psichologiškai, bet ta nusiteikimo, kad sakau, čia visi daug šneka aplinkų, čia viską, kad čia jau grandų mūšis ar kas, tai sakau, čia man tai asmeniškai, tai jisai visada buvo grandų mūšis ir visada man liks, nes tai tokios emocijos iš tokių varžybų, tai yra, manau, vienas geriausių, smagiausių visoje krepšinio lygoje ir tai yra mūsų pašmena, tai sakau, negali būti tokio gal. Sakau, ne visiems tas atėjo, ne visų galvas treneris prišaukė, tai ir buvom nubausti dėl to. Apie tą atmosferą kalbant, turbūt tie 500 fanų ryto viršuje atrodė pakankamai įspūdingai, ne? Viskas apskritai, visa varžybų atmosfera buvo tikrai gera ir sakau, labai gaila, kai, sakau, tie žiūrovai renkasi į tą areną ir gausiai renkasi ir ta atmosfera tikrai sukuriama įspūdinga, tai sakau, čia visi aišku papildomai dasidėjo ir tie Vilniaus galiai, tai buvo, sakau, nieko negali norėti geriau žaidamas.